Žemės ūkis pastaruosius dvejus metus kentė rimtas negandas, kurios gerokai susilpnino ūkininko finansinės galimybės. Tai atsiliepė visam žemės ūkio sektoriui ir ypač ūkininkus aptarnaujančiams įmonėms. Smuko trąšų, technikos, pesticidų pardavimai. Seniau sakydavom, dviejų metų iš eilės blogų žemės ūkių nebūna. Na, dabar jau norėtų sakyti, kad trejų tai jau tikrai negali būti prastų metų. Šiaip jie nebuvo blogi, tiesiog jie buvo turbūt sunkesni negu įprasta. Ir tiek mūsų klientam, ūkininkam, bendrovėm, žemdirbiam bendrai paėmus, turbūt buvo prastesni nei vidutiniai metai, bet žvelgiant į priekį, be abejo, matom augimą, jo labiau, kad ir technikos pardavimuose jautėsi, kad neišpildomas rinkos poreikis, lygiai reikėtų daugiau technikos rinkai, negu jinai galėjo įsisavinti dėl finansinių sunkumų, kurie be abejo atėjo dėl prastesnių derlių ir mažesnių pajamų. Kasmet skaičiuodavosios didesnį ar mažesnį pardavimo augimą, pastaruosius dviejus metus žemės ūkio paslaugų įmonės atsargiai vertina šalies rinką. Mūsų įmonės rezultatai labai panašūs tiek 2017, tiek 2018 metais. Ir turbūt šitoje vietoje reiktų pasidžiaugti, kad kai kuriuose vietose krentant rinkai, kaip pavyzdžiui kombainų rinkai, mūsų rezultatai iš principo netgi pagerėjo. Tai pagal turimą statistiką, statistinius duomenis, kombainų rinka sumažėjo daugiau negu 30, naujų kombainų rinka negu 30% sumažėjo. Tai šitam skaičiuje mes savo rodiklių nepabloginome, o netgi pagerinome pozicijas rinkoje, nuo 20% rinkos iki 25%. Traktorių rinka, vėl pakartojome dviejus metus iš eilės labai panašų rezultatą, ten daugiau mažiau kelių vienetų skirtume. Ir turint omeny, kad sudėtingais metais išlaikėm tą patį lygį, tai manau, kad mūsų metai buvo geri. Pasak Gedimino Kvietkausko, dabar reikia ruoštis dideliam technikos poreikiui, nes rinkoje susidarė naujos technikos stygius. Ne, augimo metai šiaip nelabai patinka, tai iš principo pagrindinis mūsų siekis nemažinti pozicijų rinkoje, jas gerinti. O atsižvelgiant į tai, kad, kad ir šiandien laukia tikrai šalta minus 15 laipsnių, bet turim gražų sniego paklotą, turim gerą prognozę derliaus kainų į kitus metus, turim statistinį faktą, kad šiemet Lietuvoje yra 30% daugiau žeminių kultūrų pasėlių negu metai prieš tai, kad pasėt tos pasėlius buvo idealios sąlygos, tai žodžiu, po sniegu guli tikrai perspektyviai geri lobiai, tai matom tikrai galimai vienus geriausių metų apskritai visai rinkai. Na, vėl, jeigu gamta neiškrės iš daigų, bet trečių metų iš eilės blogų nebūna. Kad ūkininkai atnaujino techniką, įsitikinome Alberto ir Valerijos Petrovičių ūkyje. Čia balto sniego fone puikavosi du nauji traktoriai. Su pačiais ūkininkais Petrovičiais, tai visas darbas prasidėjo nuo pernai metų. Atvažiavom, demonstravom tiek šitą 40 modelį 400 arklių, tiek 7726 modelį. Ir kadangi ūkininkas tiek vieną, tiek kitą išbandė ir priėmė sprendimą visgi, kad jiem reikia dviejų traktorių, o ne vieną. Tai kaip matom, už mane stovi šitie du gražuoliai. Tai yra visgi dviejų klasių. Yra vienas didelės traukos galios mašina, tai yra visgi 400 arklių, 8740 modelis. Tai yra taip serijos S-efekto vadinamo, kurį pristatėme pernais pavasarinėje parodoje. Tai visgi yra atnaujinti modeliai su naujais valdymo terminalais, naujomis programomis. Turi automatinio vairavimo sistemas, kurios yra su tiksliuoju RTK vairavimu, 2 cm tikslumo. Kadangi tai yra daržovių augintojų ūkis, jiem tai yra ypač aktualu. Pats viduržemis viskas padengta sniegu, o jūsų kieme šventė? Traktoriai kiemą atvažiavo, ar ne? Švenčiam ūkio 20-metį. Tai ūkio 20-mečio dovana patiems savo yra du nauji traktoriai? Taip, atsinaujiname. Jūsų ūkis yra javų ir daržovių dar auginate, taip, ne? Daugiausia taip, bulvės. Kiek turite hektarų, ką auginate? 60 hektarų bulvių. Ir 12 hektarų kažkur tai burokėlių buvo pasėti raudonų. Kiek dar javų sėjate? Javų iš 300 hektarų gaunas. Dar ir cukrinių turime. Dar ir cukrinių. 22 hektarai buvo. Na ir visi šitie pasėliai pernai kokius derlius užaugino, kaip sekėsi? Nelabai kokie tie metai buvo? Bet... Gal prasčiau buvo su javais. Sausra savo padarė. O su bulvėm, kur lengvesnė žemė irgi apdžiūvė, bet taip šiaip tai sakytume, kad labai puikiai su bulvėm. Kiek prikūlėt, kiek prikasėt?
Kūlėm tai gal taip gausis vidurkis 5 tonas tik tai, jokinga. Tai palyginti su ankstesniais metais, čia taip, pusė derliaus ar šiek tiek daugiau nei pusė? Gal ne pusė, mes nesiekėm ten 8 tonų, nebūdavo taip, bet būdavo virš 6 tonų vidurkis, tai būdavo taip laukelis daugiau ir mažiau. Bet su bulvėm tai vos ne 40 kai kuriuose laukuose, gal net 40 tonų buvo, kur smėlis tai buvo 30-25 tonus. Su ankstyvom bulvėm tai va gal 20 tai. Bandėm laistyti irgi, bet žinot, kaip nespėjai. Neturim tiek vandens, kiek reikėtų mums. Tai... Na, turbūt ir ne visi laukai patogiose vietose. Ne. Bulves kasant jau orai buvo palankesni, nebuvo sudėtinga nuimti derlių. Tokių metų kaip pernai tai tikrai buvo gal vienetai, jeigu čia pasakyt, kaip ūkininkavim, kai galima buvo kasti, pamėgoti, pailsėti, kaip sako, ir vėl važiuoti ramiai kasti. Tai gal stygius traktechnikos buvo tas. Tai va, mes dabar suplanavom, kad jau... praplės biškį tą savo technikos parką, kad galėtume ir sėti to pačiu metu, žemę dirbti ir bulvių kasimas nesustotų, kad vyktų du darbai, tai pagrindiniai. Tai, va, tai šitiems darbams turbūt ir skirti šie abu modeliai, ar ne? Taip, 400 arklių tas traktorius tai va, bus žemės dirbimui, skutimas visi pagrindai jo, o 206 tas sėjai. Ir pagelbėt, aišku, prie bulvekas. Po poros tokių nelengvų žemdirbiams metų turbūt ne taip paprasta yra atsinaujinti techniką. Ne, šiaip tai yra sunku. Bet mūsų senukas traktorius jau buvo nesenukas 5 metai, kaip ir sugalvojom pakeisti, kad reikia, kad būtų be gedimo. Pas mus, kai tam tikras turi būti darbas, kaip sakyti, periodiškumas. Negalim sustoti remontui, nėra kada. Tai mes jau tada... bandom atnaujinti techniką, kad be sustojimo padaryti, nes pernai buvo galėjom ir remontuoti ir kasti, bet kai lyja lietus ir kiekviena diena yra svarbi, tai mes tada jau... Jo, nespėjom. Žinau, kad išbandėte keletą modelių, ar ne, pernai savo ūkyje. Taip. Ir kodėl pasirinkot būtent šituos? Patiko kviečių dėžės darbas. Ir šiaip. Viskas kaip ir kainos ir kokybės santykis, kaip ten pas mus madinga sakyti, yra kainos ir kokybės santykis. Šiaip, pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Aš manau, kad puikiai atrodo dabar, tai puikiai ir atrodys po 5 metų jie dar. Tikiuosi. Abiejų traktorių ratai yra dubliuoti, jums turbūt tai irgi. Taip, nes bulvėm labai svarbu yra nesuminti žemę dirbant ir sėjant taip pat. Jeigu drėgnesni metai būna... traktorius be dublio pravažiuoja, tiek įmina dirvą, kad sėjamoji ir nepasakė, kur pasėti. Tai irgi čia jau iš kart atsižvelgiau tai, kad būtų galima. Vienintelis variantas, dėl to, pirmas variantas, dėl ko pasirinkau, dėl to, kad galima priekinius tiltus abiem traktoriam dubliuoti be jokių rūpesčių. Ūkininkai naudoja tiksliasias technologijas. Čia sėjama, prižiūrimi pasėliai, skaičiuojamos tręšimo normos, naudojant tikslų į ūkininkavimą. Tad palankiomis sąlygomis derlius užauga geras. O pernykščio derlios bulvės dar ir dabar keliauja į Lietuvos prekybos centrus. Mūsų produkcija šiemet labai reikalinga Lietuvai. Šiaip tai užklausimų yra ir užsienį, bet pirmenybę teikiame lietuviams. Kiek tenka paruošti, pavyzdžiui, šį kartą, kokią didumą partiją yra ruošiama? Nu, mes taip ištobulėjom, kad jau mašina bulvį 20 tonų galim padaryti per 4 valandas. Matėm, kad modernizuota ir rūšiavimo, ir fasavimo linija, ar ne? Taip. Tai čia irgi buvo nemažos investicijos ir didelis palengvinimas. Taip, taip. Kadangi reikalinga kokybė, reikalingas ir kiekis, o žmonių tai yra nedaug, tai pradėjom mąstyti, kaip visą šitą sudėti krūvą ir padaryti rezultatą gerą. Tai va, mūsų šios dienos rezultatas yra dėka vaikų. Džiaugiamės, kad vaikai grįžo į ūkius ir turi savo ir trysė vis tiek lengviau negu vienam. Robotas, kiek jis pakeičia darbo rankom? Čia turbūt patiems tekdavo? Taip, nu, bet tai jeigu darai, tarkim, per 8 valandas tik kokį 12 tonų, tai du žmonės stovėdavo gale svarstyklių, tai būdavo, tai kaip ir normalu. Bet kadangi kiekiai padidėjo ir vienam žmogui 20 tonų sudėti, tai yra žiauriai sunku. Tai ir o antra vertus ir nėra žmonių, nėra ką pastatyti prie tų maišelių. Tai va, o mes irgi nesuspėjom, tai pradėjom galvoti, kas gali pakeisti darbo rankas. Ūkininkai dar mėnesį kitą prekiaus bulvėmis, bet iki darbymečio visą derlių parduos, nes visiems darbams neužtenka rankų. Istvest agro ūkininkams siūlomos technikos sąrašas platus. Nuo mažiausių iki didžiausių kombainai ir traktoriai, žemės dirbimo, pašarų gamybos ir kita technika. Ir visa Massey Ferguson ta produktų linija yra pagrindinis mūsų pragyvenimo šaltinis, tai sudaro
beveik 80% mūsų pajamų portfelio. Produktų portfelyje turbūt ta naujiena, kuri pradėjome pakankamai sėkmingai 2018 metais, tai išlieka Bednar žemės dirbimo ir sėjos mašinos. Massey Ferguson tik taisimo parodoje vyksančioje vasario gale pristatinės visiškai naują produktą kombinuotą rytinių presavinio tuvą. Tai yra visiška naujiena rinkoje ir netgi visiškai naujas požiūris į pačią technologiją. Tai mes pasistengėme ir mes tikrai pristatysime šitą naują agregatą, ką pasiesi parodoje. Mūsų grūdų sandėliavimo įrangos pardavimai neaugo tiek, kiek norėtumėm, bet kad poreikis išlieka šitam segmente didžiulis, ta prasme, tai akivaizdu. Investicijos į šitą vietą be abejo sekančius kelis metus auks ir stipriai auks, nes nešnekant apie didžiuosius elevatorius, kurie skirti grūdų supirkimui, ūkių buferiniai elevatoriai dar yra pakankamai neišvystyta tema Lietuvoje ir taip matome savo portfelį didelę dalį ateityje grūdų sandėliavimo įrangos pardavimo. Šie metai dar mums įdomus ir tuom, kad Massey Ferguson vėliava uždengė labai plačią akko gaminių dalį ir po Massey Ferguson vėliava dabar mes turim ir šienavimo techniką, ir pašarų ruošimo techniką, ir derliaus nuėmimo techniką, ir traktorius, ir teleskopinius krautuvus. Tai lyg ir brandų paletė mažėja, bet parduodamos technikos spektras ir įvairovė didėja. Dar viena naujovė šios įmonės technikos asortimente – Lenkų gamintojo Euromilk mėšlo kratytuvai ir pašarų dalytuvai. Įstvestagro per 2018 metus pardavė 124 traktorius ir 40 kombainų. Tai padėjo įmonėje tapti antrąją tarp šios technikos pardavėjų. Įvertinus neigiamus technikos rinkos pokyčius per pastaruosius metus, tai geras rezultatas. Ūkininkai pirko galingesnius traktorius. 3-400 arklio galių traktorių segmente Įstvestagro šiuo metu užima 40% rinkos.